Ačiū už sveikinimus. Na, emocijos dviejopos iš tikrųjų. Negaliu sakyti, kad esu labai patenkintas žaidimu, bet pergalė yra pergalė, ypatingai mūsų naujai komandai, sakykime, toks emocinis užtaisas, tai aš ir rūbiniam vyram sakiau, reikia išlaikyti tą gerą emociją iš tikrųjų, žiūrėti į priekį ir kautis kiekvienose rungtynėse. Komandos naujokas Samuelis Tomsonas rungtynės ir starto penketą pradėjo, atrodo, ar tik sekmadienį, jeigu neklystu, atvyko. Kokį įspūdį kol kas palieka ir kaip manot, ką jis gali duoti naudingo jūsų komandai? Šiaip, jeigu atvirai, dar ir man nepavyko dar pilnai pažinti šito žaidėjo, bet, sakykim, charakteris man tinka, jis yra komunikabilus, sakykim, klausia tų dalykų, teisingų dalykų klausia. Tos treniruotės kaip ir buvo dvi, bet kadangi mes turėjom prieš porą dienų sunkias irgi tikrai rungtynės su Lietkabeliu, tai komanda ilsėjasi, tai mes tik tai prasivaikščiojom, kažką tai parodėm pagrindinius derinius, tai sakykim, dar net treniruočių žaidėjas ir neturėjo. Tai gal, sakykim, galėčiau daugiau tos informacijos pasakyti, kada sužaisim su Šiauliais rungtynės ar su Vilkais, tai vat, bus pasimatys iš tikrųjų, kas jis per toks. Užsiminė, tai va dabar ir apie tas rungtynės su Lietkabeliu, kiek sunku buvo šiandien ateiti į mačą prieš porą dienų, žaidėt tikrai nelengvos rungtynės ir ar užteko to laiko atsistatymui? Be abejo, kad neužteko, aš jau kaip ir minėjau anksčiau, akivaizdu, kad mums iš tikrųjų trūksta komandos gylio, sakykim, kai prasideda keitimai, prasideda rotacija, mes papuolam į tokią duobę ir sakykim, turim time-outus, aiškintis, kas yra negerai, tai labai tikiuosi, kad greitų laikų mes išsispręsim tas problemas ir iš tikrųjų galėsim atlaikyti, sakykim, tiek fiziškumę, tiek intensyvumę visas 40 minučių. Tai čia turbūt irgi bus problemų šią savaitę, laukia penktadienį Šiauliai, sekmadienį Vilkai. Na, nėra. Džiaugiamės žaisdami aukščiausiųjų lygų, iš tikrųjų, mums kiekvienos rungtynės, tai šventė ir mūsų, sakau, naujai komandai ir naujiems ir galiam, sakykim, tai negalim skūstis. Džiaugiamės žaisti, aišku, esam kažkiek biškį truputį pavargę tas grafikas, bet yra kaip yra, viskas gerai. Apie šio vakaro rungtynės dar varžovai buvo kelis kartus priartėję ir iki trejų taškų ir dar kelis kartus sumažino tą deficitą. Ko galbūt kaip pavyko neleisti varžovams perimti iniciatyvos ir išlaikyti tą pliusinį teigiamą rezultatą? Na, aš kaip minėjau prieš tai, tos mūsų tas toks žaidimas, sakau, kaip amerikietiški kalneliai, tai aukštyn, tai mums reikia, gal ir man, ir mums kaip komandai reikia mokintis išlaikyti, sakykim, tą persvarą, tą lygį kažkokį, tai bet sakau, viskas, aš tikiuosi, kad ateityje ir tikrai mes tą padarysim. Prieš atsakomusias rungtynės kitą savaitę Prienuose, kiek tas plius 9 tenkina? Ne, žinot, aš ir žaidėjams sakiau rūbiniai, tai mes turim pradėti darbą nuo nulio. Čia tie 9 taškai, tai čia yra nieko, komanda žais prie savų sirgalių, savoj salėj. Labai tikiuosi, kad mes gal baudas geriau pataikysim varžovų salėj negu savo. Tai va, tai iš tikrųjų laukia kieta kova ir eisim kautis. Paskutinis klausimas, Urbonas ir Kondrakovas, kokia jų situacija? Urbonas yra traumuotas, gydosi, jo mums labai trūksta iš tikrųjų, jis yra mūsų vienas pagrindinių žaidėjų, kuris mums dengia kelias net pozicijas, tai labai trūksta, o Kondrakovas iš tikrųjų nesam dar sprendimo priėmę, pasižiūrėsim, kaip ten mūsų. Mintis sveikinam Gargždų su pergalė. Varžybos iš dviejų rungtynių. Ta prasme, rezultatas skaičiuosim iš dviejų rungtynių. Ten noriu pasakyti blogai, kad tas rezultatas toks didelis. Aišku, 9 taškai buvom priartėję, ten 3 taškai, 5 taškai. Toks šansas buvo perlaužti, bet gaudavos atvirkščiai. Jie užatakuodavo gerai. Blogiausias dalykas, ką galėčiau vėl išskirti eilinį kartą, tai mūsų praleisti offensive reboundai, net 18. Šiandien stipriai pralošėm lentą. Iš tikrųjų, silpnėjom to dalyko esam, nesusikoncentruojam, daug dirbam, bet vis tiek sunkiai gaunasi.
Varžovai, atrodo, su labai gera energija pradėjo rungtynės ir nenustebino, kad su tokiu dideliu tempu startavo. Gruždai bėgo į greitas atakas ir baudė tranzicijos nemažai. Nenustebino, matėm ir prieš Panevėžį tą patį darė pradžioj, tai kažkiek kalbėjom apie šitą, bet ir sakiau vyram, kad nuo pradžio reikia žaisti, mes pradžiai ir pralašėm 19-11, tai va tas, ta pradžia tokia sunki ir buvo kažkokie užsimėgoja ilgą kelionę, bet čia yra nepasiteisinimas profesionalams. Samuelis Thompsonas, Gargždų komandos naujokas, pradėjo rungtynės starto penkete, jam konkrečiai turbūt mažai ruošėtės, nelabai buvo laiko. Turėjom biškį video, žinojom, kad yra metikas, gali žaisti ten kažkiek nugarą, kažkiek skautinam, bet nu, šiandien jisai nelabai dar galėjo matyti, pirmas varžybos sunkiai. Noris dar, aišku, paklausti apie Mintautą Mockų, ten gavo per gerklę, per kaklą, antroji rungtynių daly, kiek ten kažkas rimto ir... Gal jau žinot kažką daugiau? Nežinau, nieko, jeigu išleido ant galo, sakė, galiu žaisti, tai prasileido smūgį. Reikės žiūrėti tą video, teisėjai sakė, netyčinis smūgis. Pasižiūrėsim. Ir pabaigai tada, minus 9 prieš tas atsakomasis rungtynės, ką reikia daryti kitaip, kad ištirpdyti ir atžaisti tą deficitą namie? Labiau susikaupti nuo pat pradžių ir, aišku, daugiau kovos po krepšių, nes nu, ir daug metimų prametėm patys laisvi pradžią. Negalima šitai pradėti varžybų, nesvarbu, iš kur tu čia atvažiuoji. Tai vienas dalykas ir polime norėtųsi daugiau sėkmės, miškin, stipriai nepataikėm, ypač iš po krepšių, ten buvo metimų pradžių. Nieko, žiūrėsim, tvarkysimės.